Aplinkos apsaugos departamento direktoriaus kabinetą galime išvysti kiek neįprastą vaizdą. Vadovo darbo erdvę puošia didžiulė spinta, pilnutėlė iš viso pasaulio suvežtų smėlio laikrodžių. Dalis eksponatų į ją netilpo, todėl pašniausi išdėlioti atskirai. Viso šioje kolekcijoje daugiau nei 300 eksponatų. Pirmas laikrodis kaip suvenyras kažkas iš draugų atvežė, nu, kaip lauktuvė iš kažkokios tai šalies. Va. Nu, gražu, kažkokį tai kitas atvežė, paskui pats pasižiūrėjo, būdamas irgi išvykoje, bet to visai gražus daiktas. Nu, ir tada pasidarė įdomu. Pasak Valdemaro Jakšto, surasti kitokių smėlio laikrodžių nei šie 300 darosi gan sudėtinga. Nekartai yra tekę dovanų priimti kolekcijoje jau esantį laikrodį. Ir visgi įstaigos direktorius save vadina kolekcininku mėgėju, nes nuvykęs į svečią šalį iš karto nebėga į vietinę sendaikčių krautuvėlę ieškoti naują eksponato. Iš pradžių mėliau susipažįsta su vietove. Tačiau Valdemaras Jakštas teigia dažnai apsilankantis vietinėme Panevėžio sendaikčių turguje. Todėl jo kolekcijoje galima rasti ir senų meno vertybių, ir juvelyrikos dirbinių, ir vaikiškų dantų valymosi laiką rodančių smėlio laikrodukų. Kaip matome, kolba susidūžusi. Taip, jinai bus pritaikyta ir jisai vėl taps laikrodžiu iš to jogo. Tai yra Panevėžio dramos teatro aktorius Kašinsko. Rankų darbas, jisai išdrožtas jau prieš daug, kaip man pasakojo, prieš daug metų. Ir tai... Tas laikrodis, jisai dirbdavo šitaip. Tai yra rankų darbas ir tai unikalus dalykas tom, kad daugiau niekas tokio neturi. Tikrai labai nemažą dalį tų laikrodžių įsigijau Panevėžio mašinų turguje. Ir tikrai ačiū visiems, kurie pasaugo man tos laikrodžius priekeiviams, nes tikrai šitą esu suprašęs, kad jeigu atveža laikrodį ir tikrai, kad atsiveža laikrodį pardavimui, kad tikrai paskambintų, pasakytų, atvažiuosi, nors ir taip pakankamai dažnai apsilankau tame turguje. Bene populiariausias smėlio laikrodžių naudojimo būdas – matuoti laiką verdant kiaušinius. Taip smėlio laikrodžius naudoja ir Valdemaras Jakštas, tačiau naudojami jie ne tik namų virtuvėje, bet ir darbe. Panevėžio regiono aplinkos apsaugos departamento darbuotojai puikiai žino, jog pristatyti ataskaitoms ir pasisakyti susirinkimo metu, jie turi ribotą dviejų smėlio laikrodžių rodomą laiką. Kai vyksta pas mus metinės ataskaitos ir skiriai pristatinėja metinės ataskaitos, yra jau daug metų, nu, yra reglamentuota, kad pristatymas jisai trunka 10 minučių. Tu pristatai, paskui šitą dar 10 minučių yra pateikimi klausimai, lygiai taip pat. Nu, tik ilgesnis laiko tarpas duodamas pristatymų į departamento direktoriams ministeriją pristatinėjant. Taip, tai mūsų departamento kolegos, jie šitą pristatymas vyksta su dviem smėlio laikrodžiais, kuriame yra juodas ir raudonas smėlis ir jie, matot, jam nereikia žiūrėti į laikrodį. Valdemaras Jakštas chronometru yra patikrinęs kiekvieno kolekcijos laikrodžio rodomą laiką. Ilgiausias smėlio birėjimo laikas net keliose laikrodžiuose viena valanda.